Kam skambinti? Man pareis teisint, klausiu, ar galima nuosi man susilažyti kaip jos, nes jeigu Grigaitės prašė, reikia daryti, bet žmogus skonį turi. Just breathe. Palauk, kur jūs stilistai, reikia sakyti, kad blogai rengiam. Karinačka, vis dėlto Grigaičiai nepatiko jūsų kostiumukai. Susilaikiau nuo tų komentarus, pasakiau tik tiek, kad nuo tų rūbų tikrai daina ar tas balsas gražiau neprisiskaitys, žinai. O tu įsižeidė? Šiaip jo. Rimtai? Bet taigi ne ta buvo ta kritika. Kas jis toks iš viso? Kas jis toks? Stilingas jis. Nu, lai savo buvo stilingas, man šiaip. Aš suskaičiau iki 10 ir bandžiau nusiraminti, bet vis tiek nepadėjo. Aš manau, kad žmogus ateidamas į projektą turėtų susipažinti prieš tai, kokį projektą jis ateina. Į šokių projektą, į madų demonstravimo projektą ar tiesiog į dainavimo projektą, kaip ir yra žvaigždžių duetai. Iš tikrųjų, aš manau, šitas žmogus labai apsijuokė ne tik prieš save patį, o prieš visą Lietuvą. Ir matyt, vertino pagal savo išsilavinimą. Bet tu ateini į dainų projektą ir tu turėtum vertinti pačią dainą atlikimą, o jau rūbai, tai čia buvo iš tikrųjų per daug. Nors iš tikrųjų iš jo aš kažko geresnio ir nesitikėjau, nes kaip ir jau minėjau, kad žmogus vertino pagal savo išprusimą, išsilavinimą, to, kuo jisai gyvena. Jisai ir gyveno tais visais savo toms kareliams spalvotam ir to outfitu, kuris jam pačiam yra gražus. Ir galų gale jo tas komentaras, kad Laimai reikėjo ateiti į sceną kaip Barbarai Streisand, nu, tai aš jos vietoj būčiau tokią pliuką į vieną ir į kitą žandą dėjęs, kad mažai nepasirodytų. Nes nu kaip tu gali taip įžeidinėti viešai moterį, nu kokia iš jos Barbara. Nu man tikrai pikta buvo, nes visų pirma aš nustebau, ką jisai ten daro. Ką šitas žmogus gali ten vertinti? Galbūt jisai ir gali vertinti tai, ką jis ir įvertino mūsų aprangą. Viskas. Nu, ar aš įdomesnė pasidariau piktančių liutų, ne? Paprotingesnė pasidariau. Kodėl tu ne Barbaro straičiai? Nu, bet nuo šito, nuo kokio tu supranti, tą blizgutį įsidėsi, nei tu protingesnės pasidarysi, nei tu įdomesnės pasidarysi, nei tu dainuot geriau pradėsi, supranti. Tai džiaugtis, kad tau nepasakė, kad dainuoji papais. Tai bent jau, žinai, kad neturi tos galimybės. Na, kaip ten? Ne, nu gal taip turi būti, kad ateitų, nu, yra tokių žmonių, kurie gyveno tam, kad ateitų staiga ir sugadinti tau nuotaiką. Nu, o ateina kita staiga iš dešinės ir pakeitė. Ir ateina. Mano diena. Tarpusė laimė dar laimų.